Matot šitą tarpą? Žinais, tie keli medžiai, 3, 4, 5. Tai va, aš prie to galo mėgau, va čionais. Čia aš praleidau naktį. Na, dabar baiginėjau kalniukai kilti. Skilau kiek, 128 per 3 kilus. Tai aš baigsim ir smagiai leisimės. Nu, okei, okay, gal net tiek pat. Čia naistas kalnas, prie kurio filmavau. Bet teko dar beveik vos ne tokį patį metrų skaičių sukilti. Nu ir dabar gal jau kažkas bus. Arba ne, arba dar kilsim. Nėra sunku. 4-5% įkalnė, tai savo ramiai kylu, vaizdai gražėja, atsiveria jūra. Fainai. Super vaizdelis. Nu, atrodo, jau čia link pabaigos. Tas kilimas. O, užkandukai. Hey, mister. Aš vėliau pavalgysiu. Biškiai užkandau palapiniai. Tai dabar dar užteks energijos, o paskui dar už kokių 10-20 kilų sustosiu. Tik pasikrau droną, nes vaizdai gražus, norisi praskrist su dronu, bet visas baterijas ištaškiau jau. 0%. Šitos kameros irgi paskutinė baterija likus iš 4. Bet gal užteks iki bimos. Oi, net tai sakau, o kažkur stosiu vis tiek pavalgytai. Kažką pasikrausiu. Ramadanas jau stipriai pusėjo. Šiandien kas? Balandžio 22, tai iš kokių 10 dienų, jo. Kažkas tokio. Gegužės 2 pasibaigė Ramadanas. Ir tada 3 dienos šventė. Tai, paskaičiavus už 10 dienų, kur aš būsiu. Gal Balyje? Tai šiaip gerai būtų, nes Balyje realiai musulmonų nėra, tai ten nebus jokių 3 dienų švenčių. Tai čia neaišku, kaip jie švenčia. Fejerverkų šaudo, dar kažką. Dar labiau išprotėja. Gal ir tai būtų. Jo, 3 dienos, sakė taip. Paskui vėl normalus režimas. Važiavau tram 5 kilus, niekur nėra pavalgę. Ta prasme, visiškai viskas uždaryta. Matai, kad būta visokiausių įstaigų, bakso, nasigorėjant, ten 10,000 ir panašiai, tokių visokiausių. O, nekasi. Ir, bet niekur, ta prasme, viskas uždaryta. Tai dabar čionais prie kanalizacijos kriokliuko. Nu, man atrodo, aš čia kanalizacija ar kažkas tai tokio.
Radau tokį visai neblogą viščiukinę. Čia kažką dar atnešė, bet įtariu, čia bus žiauriai aštru, tai gal net neragausiu. Bet esmė vištieną. Šašlykas vištienos, čia ne šiaip kažkas, tai retas ryškinys Indonezijai. Sakau, du man iešmelius. Dar galėtų ryžių ir daržovių duot, bet nežinau, čia duos abejoju. Bet jau selė tysta. Na, kol jau vieną iešmelį baiginėjau kaip gyvulys valgyti, atnešė ryžių, tik tais be šakudės, tai savo titaninę gerulę. Pavalgysim. Buah. Šita sala tai kukurūzinė. Visur kukurūzų džiovina. Jo, vien kukurūzų laukai. Hey mister, where are you? Oh, čia visa priekabėlė spintelių. Ir dar viena. Nekukliai. Nu ką, 30. Beveik. Be sukilimo kilometrų ir pasieksiu bimą. Jo, tai bus kažkas apie pusę šešių. Maždaug pusę šešių ir tada žiūrėsiu. Bet turbūt reikės kitą miestą. Ir žiūrėsit gal keltų. Gal pavyks iš bimos išplaukti. Kažkai žino, nes šiaip keltų grafikų nelabai radau bimos, tai va todėl ir toksai klaustuko. Į debesis važiuoju, tik galiu ir gauti lietaus. Nu, kiek svoguniukų. Gal kad abidniausia, kai po viso komodo turo turėsi vėl grįžti šituo pačiu keliu, tai tas truputį abidna. Nu, bet sakau, nėra kitos opcijos. Vienintelis kelias eina, paskui jau nusuksiu, bet kokį gerą 100 km, jo, tuo pačiu maršrutu, kuriu dabar važiuoju. Nu, nieko. Kur dabar leidausi, už kelių dienų kilsiu. Suradau vyruką, kuris virina, jis lerkia, paklausė ar virina aliuminį. Ne, dėja, nesako. Tiesiog translatorių paklausiu. Okei, nekasai. Tai sakė, ne virina. Tai antra vieta. Antra vieta, kur klausiau, prieš tai buvo ten Honda servisas, sakė, irgi nevirina. Nu čia bejoju, kas virins. Bet man vienas sekėjas rašė ir aš tą patį pagalvojau, kad galima tiesiog tą atsarginį vamzduką, kuris yra pridėtas, jį galima tiesiog išilgai perpjauti,
prakišti tą virvutę ir tada užsimauto ant vamzduko. Jo, nu gal ne, gal vaizdiškiau atrodytų, jeigu parodyčiau gyvai. Ir gal girdėtųsi mano balsas geriau, jei čia šitos mišos nevyktų. Tai jo, žodžiu, turbūt bus paprasčiau, kad surast vietą, kur su diskeliu galės man tą vamzduką perpjauti šilgai ir susitvarkysiu. Kažkur susitvarkysiu, gal badžio. Nes bimui nebus daug laiko, jau temsta po truputį. Pusė penkių. Štai ir bima. 10 minučių greičiau. Po 5.20 dabar yra. Lėkiu tiesiai iki uosto apie 1.5 km. Ir paklausiu, kokia situacija su keltu ir tvarkaraščiu. Ten tolumoj vartai. Važiuoju. Hello. To buy ticket here to Bajo. Yeah. What time ferry goes to Bajo? Na, daug išsiaiškinti nepavyko, bet vieną žodį pavyko išsiaiškinti. Sapė. Kaip supratau, iš čia neplaukė arba negreitai plauks. Nes čia tolimas labai reisas. Angliškai visiškai nešnekėjo, tai... Nu ką, jis apie 50 kilų, 500 metrų sukilimo. Ir iš ten plaukė kiekvieną rytą 9. Jo, 9 ryto, everyday. Tai šiandien nusimato 105 kilų bendroje sumoje. Long day, bet nu ką darysi. Tai dabar reikėtų kaip ir pavalgyt ir tada jau leistis į paskutinę atkarpą. Dabar 9.8 ir 7.8.8 sukilimo. Tai nebloga dienelė, mato finale. Toks pavargęs uostamiestis, nu, nėra ko norėt. Jau čia ten garą, tai nebejava. Tolima sala. O, kokia vaikų komanda. Dream Team. Jesus Christ. Radau tokią iščiukinę burgerinę su viena rozetė, tai prioritetą atiduodu vienai dronų baterijai biškį pakrauti. O telefoną to powerbanko. Jo, tai pavalgysim Rocket Chicken. Nežinau, ar aš jau čia nais betinku. Nu jau, plaukučiai ilgi.
tai ką norėt, mėnesio gale, jo. Mėnesio gale bus 4 mėnesiai, kaip plaukai nekirpti. Tai kai visą laiką su šalmu būnė, tai jie taip prisiploja, tai atrodo gal ir neilgi, bet šiaip tai jau ilgokį. Kai grįšiu į Lietuvą, manau, pasidarysiu lengvą fotosesiją. Iš tiesų, tai noriu tik vienos nuotraukos su savo mėlynu raiščiu, tai plaukai sukelti, nu ir tokią vieną profilinę pusiau fotkę ir bus ok, va tokios noriu. Tai jau kažkas bus apie 5 mėnesį, kaip nekirpti, kai grįšiu į Lietuvą, tai bus dar ilgesni. Mažiau ausų matysis, tai va tokios va fotkės vienos noriu. Ir tada bus galima apsikirpti. Na, o dabar užsisakiau 3 chicken cheeseburgerius, vieną milkshake atsigėrimui ir vieną nasi goren išsinešimui. Tai bus man labai gerai čia šiandien. Nu ką, skrandis pilnas, galim kapot kilometrus. 7 rodo. Okay. Trumpas pitstopas, atgaut jėgas. Pasižiūrėjau, kad turiu draugelį. Apsigyvenęs. Teks kitur, bičiulį, draugaut. Čia ne Spiders Friendly Zone. Na, tuo tarpu čia nais galima ir savo filmą filmuoti. Gerai atrodo. Super apšvietimas. Nu ką, dar liko. Dar biški liko apie 2-5 km. Bet principai iš tų 2-5 km sukilimo apie 8 metrų, o nusileidimo 500. Tai greitų metu stipriai leisimės iki pat pabaigos. Tadam, Sapė ir jos uostas. Nice. Papuškavau. Reik paklaus, kada rytoj išplaukė keltas, kad nepraleis progos, paskui netyčia nepramiegot. Ferry, no. Tai dada. No? Bačio? No. Why? Lusa. Lusa. Besok lusa. Hari Minggu. Moment. Minggu. Moment. Hari Minggu. Moment. Hari Minggu. Taip, žinau tą, tai kelintą valandą rytoj išplaukė keltas. Jadi saya tahu ferry berangkat besok Mister. Pada jam itu. Oh, jadi saya tahu ferry berangkat besok pada jam itu. No. Tai kada išplaukė keltas? Kurią dieną? Jo. Saat itulah ferry berlayar suatu hari. No. April ini. Sunday? Okay. No. No, tomorrow. Sunday. Sunday. What time? 9 o'clock? Jam 10. Moment. Ini. Morning. Morning. Okay. Okay. Jam moment. 8? Not 10. Yes. 8 in here? Yeah. Okay. Okay. Panašu, kad rytoj neišplauksim. Ne, nu tai čia nieko keisto, ta prasme, šitie ilgieji keltojai
šitas 8 valandas, tai jie ne kasdieną ir plaukia. Tai čia su tom viskas kaip ir okei, svarbu, kad plaukia apskritai. Rytoj šeštadienis, tai gal dėl to, va. Rytoj sekmadienį išplaukia, 8 valandą sakė, būt čia 10 išplaukia. Kaip ir okei. Tai galvoju dabar dėl tos rytojus visos dienos. Čia kažkoks hoteliukas yra, galėčiau pasiimti. Nes, nu, blemačkai, čia su nakvynė, tai aš čia nais tokiai biškį šiknoja esu. Labai nedėkinga vieta. Labai stipriai urbanizuota. Nu ir šiaip tada... Blemba, tas visas ekranas prakaituotas po paraliais. Šūdinas stiklas. Nu jo, čia visur pelkės, jūra. Ne, nu, ta prasme, surasti miegojimo vietą, tai aš visada galiu. Visada galiu, bet... Rytoj ką tada veiks visą dieną? Šilo nieko plotelis. Čia aš momentalį galiu surasti, kur miegot, bet... A pabandyt čia tą hoteliuką pasimti. Štai nakčiai ir kitai nakčiai, 2 naktys gautųsi. Kalčiau miego, nes žinokit, hebrytė, šiandien 104 sukilimo ir pilna darbo diena 9,5 valandos atkapota. Tai taip visai solidžiai, aišku, vidutinis greitis nedidelis, nu, kalniukai buvo, negaliu sakyti, tai pristabdė mane. Bet visai neblogas rezultatas. Šį būtų rytoj ir proga susirasti. Man čia nais kokį darbininkėlį, kad man su tuo diskeliu prapjautų palapinės tą vamzduką. Nu, parodysiu aš jums, apie ką eina kalba. Gal ir to ar pavyktų ir palapinę susitvarkyti. Yep. А? Я. Наказ. Ну, štai. Mano 6 eurų apartamentai. Viena naktis 6 eurų, tai pasiėmiau 2 naktim. 12 eurų. Tas pats, ta prasme, visiškai ta pati stilistika, kaip ir turėjau... Tą laikotarpį, kai susirgau karantinu, ois, jau biški iškirdęs, tą laikotarpį, kai susirgau COVID-u, tai čia buvo su matroj, atsimenu, turėjau tą tokį kambariuką mėlyną. Nu tai čia labai viskas panašu. Gal truputį prabangiau vien dėl to, kad yra plytelės, bet šiaip tais viskas the same. 6 eurai, okei, važiuojam. Raktą turiu. Okay. Good. Man patinka elektros instaliacija, tokia gerulė. Ir tas laidas eina. Iki ventiliatoriaus. Masterpiece. Tokia langai į koridoriuką. Šiaip nemažai kambarių. Buvo 2 variantai. Sako, Galima parodyti jums. Tai sakau, tau už 100. Buvo už 100 arba už 200. Tai už 200 turbūt būčiau gavęs tipo AC. Bet ventiliatoriu, kas bus gerai. Tai va, tokios tu kelias. Ta lova tik gal tokia biškia atrodo sumirkusi. Bet iš kitos pusės, kai aš pažiūriu pats į save, tai aš neką geriau atrodau. Nu va, čia tas, kur atsarginis pridėtas prie palapinės, yra rinkinukį.
Vamzdukas, tai kadangi jis man biški per ilgas, aš jį tiesiog per pusę, gal perpjaučiau, gal mažiau, o gal net ir nereikėtų. Ir kitas pjūvis eitų visiškai išilgai per vamzduką. Aš dar truputį galėčiau su atsuktuvu atlenkti ir prakiščiau pro tą gumelę ir tada galėčiau užmauti ant tos lūžusios vietos, apsukti izoliaciją šonus ir viskas. Tai man reikia šitą vamzduką perpjauti principe išilgai. Tai tam geriausia būtų kažkoksai diskelis ir jį dar įstatyti į spaustuvus. Nu, kad tiesi gražiai prapjauti. Tai aš bent taip įsivaizduoju tokią viziją. Ta pati man rekomendavo vienas vyrukas. Tai jeigu ir to raščiau žmogų su diskeliu rankoje. Zim, zim, čia greitai. Easy. Ir tada galėčiau jau statyti vėl tvarkingai palapinę. Nu, jeigu čia nerasiu badžio, kai atplauksiu, tikrai rasiu. Jo, tai kai atplauksiu į badžio, principe toksai bus planas, kadangi išplaukė ryte, atsibelsiu kokią 5-6 vakaro, jau beveik prie prietemos, nu, dar šviesos bus. Tai būtų gerai man per tą laikotarpį dar susirasti, nu, apskritai agentūrą, kuri plukdina į Komodo salą. Tai aš jau dabar pasidarysiu tuos namų darbus, kur tos agentūros yra. Gal su jais net ir dabar susisieksiu per WhatsApp'ą. Nu, ir paklausiu viską, kas kaip. Manau, čia nebus didelė problema. Nu, gal bus problema tai, kad aš vienas žmogus ir kad būtų bilietas pigesnis, jiems gal reikėtų 2-3 žmonių turui. Tai va čia gali būti biški bėda, bet tai nereiškia, kad turo nebus. Tiesiog jisai bus brangesnis, tik tiek. Nu, tiek atminus, aš jau pasiruošęs mokėti už turą. Ne, čia Komodo varanai yra mano paskutinis vienas iš svarbiausių punktų, ką aš noriu Indonezijai pamatyti. Nes šitie gyvūnai auga vieninteliai vietoj pasaulyje ir daugiau niekur tu jų nepamatysi laukinėje gamtoje. Taip, Komodo varanus tu gali pamatyti didžiuosiuose pasaulio zoologijos soduose, bet laukinėje gamtoje ne, tik tais Komodo saloje. Tai verta, verta. Einu maudytis, hebra, einu ilsėtis, turbūt gal smigs iškart miegot, nieko nesipakuoju, o rytoj ryte čia susijungsiu viską ir susižiūrėsiu. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėt, kad prenumeruojat, kad palaikot, smagu ir iki rytojus.